Istorija įvyko prieš kelerius metus, kai parduotuvės kasoje man pritrūko kelių centų. Šalia mane stovintis, kukliai atrodantis žmogus ištiesė ranką ir davė man tuos kelis trūkstamus centus. Tai mane labai maloniai nustebino, nes nesvarbu, kokios buvo aplinkybės ar kaip jis atrodė, pasibuvo labai didelė širdis. Labai norėčiau padėkoti žmogui, stovėjusiam už manęs, eilėje, ir palinkėti jam kuo gražesnių ir kuo šiltesnių švenčių. Kiekvienas turime šviesių istorijų, o kartais patys to nežinodami prie jų prisidedame. Nusiųskime vieni kitiems linkėjimus po šviečiančiais ąžuolais. Svedbank.